tiek skraido uodų. Ir pavyzdžiui, iš karto gelia 3 vienu metu, jeigu tik sustoji. Dviratis baisumą, kaip čionai visur kojos apbraižytos ir panašiai, čia skauda visko. Oi, bijau net nusimaut kelnes pasižiūrėti. Labas rytas, 4:30 ryto, reikia jau minti, tai šiandien turėčiau pasiekti pirmąjį punktą, kur skaitosi 500 km. Ten pasikrausiu šiek tiek techniką ir turėtų užtekti iki galo, galima leistis į kelią. Kol kas tokie pastebėjimai iš hidros, kad visi tikrai labai lekia. Nu, jie mina tiesiog greitai ir, pavyzdžiui, jie visiškai nesibaimina ten tų akmenų, duobių, žolių, o aš atvirkščiai, aš kažkaip sulėtinu tose tikrai labai vietose, kadangi man visad baisu, kad to kažkas nutiks dviračiai. Čia tokia savotiška baimė ir dėl to tikrai tam tikrais atvejais aš lėtesnė ir, aišku, aš dar stoju su GoPro nufilmuoti kažką. Fotkint, toksai vis tiek yra tas pas mane šiek tiek turistinio to keliavimo. Nėra, kad tik taip trasoj varyt, bet tikrai vienas įdomesnių renginių su sudėtingu maršrutu. Bent jau vieną kartą gyvenime tikrai smagu sudalyvau tokiam renginį. Tai 2 dienų išvalgos tokios. Aišku, yra tokių vietų, kad tikrai tu turi neštis baiką, stumtis, tikrai sudėtingų vietų ir jų ne vienas. Uodai visada. Bet įmanoma važiuoti, kol dar neužlyja, jeigu šiam bus lietus, matysim, kaip seksis važiuoti tada. Tai pasiruošt gerai reikia, nes iš tiesų kilometražas kasdien nemažas. Šiam miegojau gal 3 valandas 2. Jau miegojau, praeitą naktį snaudžiau, nes užbaigiu tikrai tik tai 1 valandą nakties, tai kas belieka iki ankstyvaus ir ryto praktiškai. Tai to laiko išties tikrai nėra daug paroj ir reikia visą laiką minti. Palieka mesti ją. Už Rygos kitas checkpointas. Už Rygos. Ai, Zarasuosgi. Ne, bus dar Latvijai. Zarasuose trečias bus. Tai gali duoti štampuką. Štampuką, ai va. Jo, tada lubrikantą reik papildyti dviračius bėgiam. Ne. Nenaudoji? Tik šiandien ryte atsidariau ir supyliau. Šiaip ne. Nereika, ne? Ne, kol kas ne. Bus, jeigu ką ir kitą. Jo, kol kas ne, viskas tvarkoja šiaip realiai. Gerai, nu tai einam, kol da valgyti. Geras, jo, dar rankas reikia nusiplauti. Yra šiaip ir dušas, jeigu šiaip norėtų. Ai, rimtai? Na. Eik tu. Nori? Aha. Jo.
Būtų gerai. Labai galvą reikia įsiplauti, žinai. Nu jo, vis tiek kai taip. Aišku, eik. Prauskis. Tai tu pirmąsia prausą pavalgys norėtum? Sakyk, kaip tau jaučias. Ar realiai gal pavalgyt? Ta, greičiau atsistatysiu tada. Kavos mielai. Jo. 3 viename su cukrum, ačiū. Sveikas, sveikas. O tu greit varai. Aš iš vis nemiegai, žinok. O ką daryt, žinai? Metais variau taip punktu ir man labai nepatiko. O tai, bet tu varai taip pat. Tu dabar 1.7 varai? Aš nevau 11 valandų. Tai man džiaugiai gerą nuotykti. Man irgi, o klausyk, tu 1.7 gyvarai, ne? Jo. Kad čia tvarkais irgi, ne? Aš tai žinai, ką galvojau šiandien? Jeigu čia bus audra, tai reiks spėti iki audros. Bet atraihardinau, jo. Šiandien jau gerai padirbė. Nežinau, man viskas normaliai. Ateina metučio. Aš jau šitam punkte. Vėlė tik plazdą. Tai tada valgyti sriubos, kažkų su muštiniu. Tai labai gerai sočiai pavalgiau. Dabarysiu dar išsiprau. Dar kraunas techniką. Teks kokias man valandėlės palaukti vis tiek. Tada vėl į kelią. Padarėm ilgą pauzę, pasikrovėm viską, pavargėm, išsipausėm. Kaip tik lyjo visą tą laiką, dabar nebelyja. Švengiau lietaus. Labai gerai. Reikia pasistiprinti, nusipirkau dar, kadangi dar vis tiek minsiu nemažai. Šalo koja šiek tiek, kadangi šlapės, reiks pasikeisti kitas kojines, užsidėti mišilis nakčiai, kol rytoj saulė, tikėkimės vėl išžiūrint vatus, bet po to vėl sušlapti. Čia jau kasdienybė tampa. Ir šiaip jau šalčiau, šiandien bus gal 5.
miestukas, į kurį atvažiavau, labai smagus, atrodo labai gražiai sutvarkyti parkai, piliakalnis ir vienas iš įspūdingesnių Latvijoje. Atvažiavau į Valmierą miestuką. Beveik 1:00 nakties, be 15 minučių. Turiu 171 km šiandien. Ką tik buvo degaliniai, persimojau kojines, batai šlapi, sėdėjau daugiau drabužių, čia va kažkas į veidą su šaka pataikė tikriausiai. Tai. Let's go! Kolega išvažiavo mint naktį, o aš eisiu pamiegot. Man reikia bent 2 valandų miego ir aš startuosiu irgi 3-4 ryto toliau kelią. Tai va, važiuojam, keičiam lokaciją, viskas įtemta. Šaltoka, viso